tokia kilo mintis pasikalbėti, ar žinom, ką reiškia perpetuum mobile. Amžinas variklis. Amžinas variklis. Tai čia, matot, Vincentas pradžioj konferencijos rodė 20+10, tik tokiais skaičiais, tai aš irgi pabandžiau tą patį, nes lygiai prieš 10 metų buvau padarius tokią nesąmonę, kad ar čia šitą konferenciją galima vadinti, kad tai yra perpetuum mobile, tai labai greitai čia parodysiu ir kadangi aš viską vedu per geologiją, tai matysit, kaip susisieja šitie dar dalykai. Tai va, noriu paklausti, kad neformalaus gamtamokslinio ugdymo varomoji jėga, kas yra, ir toks paskui tai klausimas ir išvada, ką gali vienas žmogus. Tai va, taip kad šitą konferenciją, kaip jau žinot, yra 30 ir buvo 20-oji. Ir čia buvo visokių pamastymų, čia apie tai mes nelabai galim kalbėti. Nu ir kad mes kiekvienas turbūt bet kokius pagrindimus, kokias tai išvadas, įžvalgas esam linkę grįsti tais dalykais, kurie yra mums geriausiai suprantami ir istorinė raida ir panašiai. Na, o mano, kaip jau esate turbūt supratę, mėgstamiausia ir mylimiausia ir tas sritis, kurioje aš gyvenu, aš nedirbu, bet tiesiog tai yra mano gyvenimo būdas, yra geologija, tai aš tą amžiną variklį bandau susiekti su, kaip sakant, bet kurioj srity veikla ir, sakykime, kiek gali padaryti vienas žmogus ir ar jis vienas, ar kažkaip kitaip. Na ir dabar čia iš geologijos faktų kažkiek apie istorinės asmenybės, kurios yra tikrai daug padariusios geologijos moksle ir ta mūsų istorija yra neatsiejama nuo tokių žmonių, taip sakykime, nuo Žilžero, nuo Forsterio, nuo Jundzilo ir taip pat nuo Simonovičiaus, kurio gaila neturim jokio portreto iki šiol neradę, tik tai yra jo mineralogijos vadovėlis, tai mes tą vadovėlio titulinį puslapį naudojam Simonovičiui pristatyti, reikia įsivaizduoti, kaip ten žmogus atrodė. Na ir tai jisai yra laikomas pirmuoju, kaip sakant, kaip ir geologijos mokslo pradininku ir tuo pačiu yra ir mūsų muziejaus įkūrėjų, nes jis paliko po savęs labai didelės kolekcijas, kurių egzempliorių ir po šiai dienai mes turim identifikavę, kad tai grinai yra iš to Simonovičiaus kolekcijų, nors caras buvo universitetą uždaręs, viską išdalinęs, bet dabar einam prie šitų laikų jau po to, kai atsikūrė universitetas, kai atsirado nauji darbuotojai, na yra toks Mykolas Kaveckis, apie jį galbūt irgi esate nemažai girdėję. Tai jisai buvo, jeigu taip pažiūrėti iš tų, ką pirmasis darė, tai buvo pirmasis Lietuvoje nukritusių meteoritų tyrinėtojas, nu ir be to ilgai vadovavo katedrai ir organizavo geologijos tarnybą, irgi buvo vienas iš tų pirmųjų. Kitas ilgalaikis ir daug nuveikęs geologijos srity buvo profesorius Juozas Dalinkevičius, tai jo mokiniai ir po šiai dienai dar dirba, labai gaila, bet jau tie, kurie klausė profesoriaus Dalinkevičiaus paskaitų, kažkaip viens po kito palieka šitą pasaulį, bet jau yra jų mokiniai ir jie perima, sakykime, tą toliau tęsinį. Na, visiems jums pažįstamas turbūt jaunųjų geologų judėjimo Lietuvoje pradininkas, įkūrėjas ir vystytojas. Ir nors jau jo, kaip sakant, Eduardo Vodzinsko nėra pas mūsų tarpe jau kurį laiką, bet jaunųjų geologų judėjimas vyksta toliau. Yra jūsų dėka, tų mokytojų, kurie tą darbą vykdo. Ir jūs mokinat, būtent nors nėra mokyklos programos tos geologijos, bet jūs savo veiklą iš tikrųjų ruošiat, sakykime, būsimus Lietuvai geologijos specialistus iš dalies. Na ir jisai sugebėjo išugdyti daug tokių žmonių, kurie, kaip sakant, kažką tai naujo padarė. Na, mūsų tarpe taip pat yra Eugenija, čia ją Vincentas vis linksniuoja, bet Eugenija, nors dabar ten nebedirba, bet 14 metais Jonavoj jos pastangų dėka buvo atidarytas Uolienų ir mineralų muziejus.
Tai vienu žodžiu, kad darbus tęsia žmonės, be žmonių tų darbų mes nepadarytumėm. Na ir čia, sakykime, aš jau minėjau, jaunųjų geologų būrelių susėjimas, vasaros stovykla, čia, man rodos, Mosėdėje, netoli jūsų. Tai čia vaikai atvažiavę iš kitų mokyklų ir žemaitiškai išgirdo. Tai va, na ir, sakykime, iš tokių, kurios nėra geologijos srities asmenybės, tai iš šių kraštų kilęs ir čia gyvenęs ir puikiausiai visiems turbūt pažįstamas Mosėdis yra, kurį įkūrė, būdamas pats gydytojas Vaclovas Intas. Ir aišku, kad jisai negalėjo to padaryti vienas. Jisai mokėjo burti apie save bendruomenę, ją įtikinti, įkvėpti ir dabar Mosėdis šitos darbo vaisius tikrai po šiai dienai naudoja, turi lankytojų, yra žinomas ne tik tai Lietuvoje, bet ir plačiuose, kaip sakant, anksčiau Sovietų Sąjungos teritorijose, dabar jau ir Europos. Tai yra tai rezultatai, ką gali padaryti vienas žmogus. Tai va taip, kad čia mano taip greitai pervardinti žmonės gyveno skirtingais istoriniais laikotarpiais ir veiklą vykdė, aišku, skirtingam istoriniam kontekste. Tai vieniem galbūt ta jų veiklos tas kontekstas, aplinka buvo tokia, kaip sakant, labiau padedanti tą veiklą vykdyti, kitiems ta veikla buvo ne taip lengvai vykdoma. Na ir bet vis tiek visi jie buvo tokios stiprios asmenybės, kurios savo idėjas įgyvendinti veikė, tobulėdami patys, ugdydami mokinius ir burdami apie save bendraminčius tikslui pasiekti. Ir tokiu būdu paruošdami pamainą, užsitikrindami idėjų perimamumą bei veiklos testinumą. Tai jūs irgi tą patį darot, va čia ir iš Vitos pranešimų matom, kad mokykloje kažkokia tai užsikabliuota, kad ir viena įsimintina pamoka jau davė žmogui galbūt postumį, kurį gyvenimo būdą, kurią kryptį savo gyvenime jisai pasirinks. Na ir dabar aš kaip viską lyginu su geologiniais procesais. Tai jeigu žiūrėsim, kas yra užuomazga, pas mus čia nukrenta, sakykime, jeigu nuo sėdinio leno formuosis koks tai grūdelis į vandens telkinį ir apie jį paskui konsoliduojasi kažkas tai kitas. Tai čia būtų ir tokį visuomeninį gyvenimą išeiti, galima prilyginti, kad tai yra idėja, susiformavimas, daugiau tų dalelių, susilimpa, formuojasi olena, sakykime, o čia reiškia saviugda ir savišveta, ne? Ardymas. Tai yra ardymas, tai reikia kažką sulardyti, išjudinti, kad ir tai yra kaip veiksmas, vyksmas, kaip patoveikis stagnacijai. Reiškia, kad kažkas vyksta, mes turim kažkur pajudėti, ar savo įspirti kurią nors vietą, įsižnybti jausį, ar dar kažką pasijudėti. Na ir pernešimas, gamtoj, žinot, vienoj rando, neša kažkur, tai čia būtų jau kaip visuomeniniai veikloj, tai žinių idėjų sklaida. Klostimas, atnešė į tam tikrą vietą, užutekis, čia nebe tokia srovė, klostosi, krenta ir formuojasi uolienos. Tai čia būtų klostimas, tai yra savo mokinių ir pasiekėjų ugdymas, ne? Konsolidacija, tai jau kai uoliena sutvirtėja ir jau iš jos kažką mes galim pasiimti ir panaudoti kaip naudingą iškaseną, tai yra bendraminčių komandos suformavimas, ne? Tai va, tai čia būtų toks dalykas ir tokia veikla mūsų aplinkoje turbūt ir veikla vykdo iniciatyvų žmonės ir mūsų laikais. Ir manau, kad mes čia tikrai savo tarpe pažįstam bent porą tokių. Vienas kitas čia, tai už tą nuotraukos rodyti nereikia. Pagrindinis šito pranešimo klausimas, ar 20 plus 10 lygu 30, ar jau perpetuum mobile, ne? Ir mano galva, tai ko gero taip, jeigu varomoji jėga yra bent vienas iniciatyvų žmogus. Ir dabar tokio veikimo, variklio veikimo, sakykime, arba sėkmės formulė būtų tokia idėja, plius savišveta, plius ugdymas, plius klaida, plius bendraminčių komanda, perimamumas ir tęstinumas. Tai čia jums ir perpetuum mobile. Visi būkim tų perpetuum mobile kūrėjai ir, sakykime, vykdykim šitą veiklą, tikėkimės, kad susitiksim
ir dar po plus 10 metų. Tai